sugrįšiu. Bet lauk labai. Lauk, kai lietus krinta, pilkas, liūdinas ir sunkus. Lauk, kai sniego audros dūksta ir kai vasara sužėri. Lauk, kai kiti jau seniai nuo laukimo pavargo. Lauk, kai iš toli tavęs laiškas nepasiekė ir kai nieks daugiau šio žemėj laukti nebegali. Lauk manęs, aš sugrįšiu. Iš didžiai šaltai, kai kiti tau sako, tu lauki be tikslo. Kai draugai mano atminimui liūdini prie langų sėdasi rūkštų vyną geria, tu tik jo negerk. Dar palauk, drąsi, stipri, viena, lauk manęs, aš sugrįšiu. Nors mirtis ir tyko, nieks suprasti negali, kad tavo išdidus laukimas man išgelbėjimą neša. Tik tu ir aš te žinom, kas mane gyventi skatina. Nes tu kaip niekas kitas manęs laukti gali.